Nu tai ką, labas rytas. Išaušo pirmadienis, 6 ryto. Kaip jaučiatės po laivo? Vakar dar bandžiau žiūrėti čatą, kas laimėjo džemperį. Bet reik parą laiką maždaug palaukti. Nematau dar čatą, nerodo niekam. Išsiviriau arbatos, pasidariau viską. Pusryčius irgi pasidariau. Va, kiaušai su majonezu, agurkiukai, pomidorai, viską. Normaliai, žodžiu, pavalgysiu. Dar du kiaušai liko. Po to reikės kažką galvoti. Va, tai va, dabar čia už kokią kilometrą važiuosiu išsikrauti. Įžiūrėsim, ką toliau duos. Praeitą savaitę labai nebloga buvo. Gal ir šita neką blogesnė bus. Tikiuosi. Va, tai ką reikia paliesti. Įvažiuoti išsikrauti. Nu va, sėdžiu ruošiuos važiuot, įsijungiau Sigį, žiūriu, Sigis vėl grybą pjaun, rodo, kad sunkvežimį parkingę, kad negalim sunkvežimį važiuoti, nors matom, kad sunkvežimį parkingų ženklas netyra. Žodžiu, Sigis grybą pjaun, kaip visada. Aišku, reikia mažiau klausyti visokių Sigių. Savo čeiniką, kai turi. Šiaip navigacijas visą laiką reikia savo galvą galvoti, jos niekad nepakeis, čia tik tais elektroninis žemėlapis, galim sakyti. Bet iš principo tai kažkaip laima, man atrodo, geriau. Pamačiau, kad tests pasijungęs elektrą čia nuo stotelės. Nu čia turbūt gal, nu nerefam turbūt pasijungti šiaip. Žiūriu, prie manęs irgi tokia yra. Atsidarom pažiūrėti, čia sulaužyta aišku. Bet va, kaladėlės yra. Laidai yra tokia gan story. Gal čia galim pasijungti fazę savo? Būtų neblogai. Gal kas žinot, kokia čia tvarka su šito dalyku? Nu ką, atvariau iškrovimą. Va čia iškraustoj, sakė. Čia va statybas, viską. Buvo vėl ištikus tą patį bėdą, kaip pirmam sezone, tik išvažiavus, atsistovėjus, kad nebejungė bėgių inkils. Tai nežinau, degimai išjungims įjungims nepadėjo riedant lietai, bet padėjo sustojims ir užtraukiau rankinę, atleidau, vėl pradėjau važiuoti. Užgesinau, susitaisė. Nežinau, reikės kažką galvoti, kad čia nesikartuotų. Nes visai čia nesinori tokių surprizų. Nesmagu. Mano žodžiu, išsikroviau, parvažiavau tą patį parkingą. Dar Danijai, dar tik dabar 8 ryta, tai dar nieko neduodė, jokio pakrovimą. Bet jau gal greit atsiūs. Žodžiu, užeinu į šitą, sakau, reik pasitikrinti, kas čia yra. Kur tam jie diagnostika. Bet nieko nėra, va, nuėjai transmission system, nėra jokių klaidų. Tai nesuprantu. Kaip čia surast tokį gedimą, turbūt neįmanoma. Kol pilnai, visą laiką, kol nebus tokios klaidos, tai žodžiu, turi pastovė jinai būtų, tai čia tokia atsitiktinė gaunas. Gal oras kažkur nesuvaikšta, ar ką? Vėl žino. O tai ką, galim laukti dabar. Nu va, atėjo pakrovimus per 15 minučių. Važiuosiu, sakė važiuoti link Ostrasundą. Tai važiuosiu, tuščias 407 kilų. Tai normikę pasitaisysiu biškį vėl. Jau ir taip pakrita iki 29 su putplašiu nuo 31. Tai dabar danu kris kažkiek. Tai neblogai. Aišku, man geriau būtų krautam važiuoti, daugiau pinigų būtų, labiau apsimoka, bet, nu, yra kaip yra. Svarbu važiuoji. Čia komentaruose sulaukiau, kad sako, čia šiaurė Skandinavija atrodo kaip Kanada. Tai gali būt, kad panašu kaip Kanada. Ir pagal orą turbūt panašiai. Kaži, yra žiūrovų iš Kanados daug čia pas mumis. Iš USA, žinau, yra biški. O iš Kanados yra, kaži.
Ar yra iš turistų, kur tu po šiaurę važinėjai ten Kanadai? Ten Kanadoje irgi kalnų turbūt yra neblogų. Ne vien ten, kai tie per ledą važiuoji, tai ten, kur upėm važiuoji, ten ir ežerais, tai ten gal nieko baisaus, bet vat, kur kalnai svaro, tai turbūt daugiau reikalų ten yra. Aš taip galvoju. Va, čia rudenėlis, beržiukai geltoni, viską. Gražu. Graži diena šiandien. Policija buvo stovėjo čia. Kažką gaudė. Į abi pusę stovėjo. Tokiuose va parkinguose, kišinikėse. Bet manęs neėmė. Praslydų. Ai, iškrovime dar bairis buvo. Atvaro su lenkiškais numeriais mašiną. Nu, vilkiks. Ranką kelia kaip draugelis. Galvo, bramba, gal čia žiūros kažkoks tai. Bet nežiūros. Privažiuoja galvą iškiš, sako, ačiū takoj grūsnai, sako. Tai linksmas toks išsilipo, va, pozityvų žmogus visą rytą man pakėlė nuotaiką, toks linksmolis. Pašnekėjom biški. Ukrainietės turbūt gal koks nors su lenkiškais numeriais, rusiškai kalbantis, arba belarusas. Bet jau toks linksmas, toks saulės spindulėlis. Tai smagu žmogus, malonu tokiu sutikti. Aš tai nei liūdas, nei nieka, šiaip stovėjau, laukau, kol atvažiuos krovėjas ir iškraus. O tas tai rankai iškišęs atvažiuoja ten viską, tai žodžiu, žmogus neliūdintis geros nuotaikos. Va, tai riedu saudoma keliuku. Jaučiu pakraus malkas vėl į aldalį, kažko taip jaučiu. Krokome. Dar nežinau, bet taip jaučiu. Po brangų žiūrovai galit pasigrožėti Švedijos ežerais viską. Didžiulis ežeras. Pasižiūrėjau ant navigacijos. Šiandien ne upė, o ežeras. Ir ne jūra. Kažkaip šitam keli labai daug mėsgalių poliuojas ant kelio. Kažką numuš. Žvėrelius visoks. Čia irgi iš trijų raidžių kelis, tai gerumą kaip mūsų autostrada maždaug. Biški barška puodai. Bet nieko. Tas pats kaip po Lietuvą važiuoti neonas. Va, kokie gražus vaizdeliai. Aišku, neperteik taip vaizd per ekraną, kaip iš tikrųjų. Bet iš tikrųjų labai gražu čia. Nu va, vėl atvažiavau į Liukselę. Čia Umeo upė yra. Va, važiuoju. Ku čia visi atsisuka į mane? Tevukai visi. Plikiai. Troliai turbūt. Renkamės pirmąjį išvažiavimą. Po 300 metrų sukite kairien. Sukite kairien ir bus gerai. Buvo nemaža čia ta upė, Umeo. Sukite kairien. Čia visi kažko labai lietai važiuoja. Praleisiu aš tave gerai. Važiuokite maršrutu 79 km. 79 km. Laima biškai geriau tarė kilometrus negu Agnė. Šita biški tokia užsienietė matas. Biški. Tai minam toliau, tiek čia tos Liukselės, nieko čia nėra. D
Tikiuosi, įdomu čia visiems pažiūrėti. Tai va, čia kadangi kitų youtuberių nėra, tai aš dabar nebeturiu moralinės teisės nustoti filmuoti, ane? Na, tai čia, ką, nei Lailex, nei Dartixas, nieks nebefilmuoja, kas čia yra dabar. Nei ten jaunasis furistas, irgi nieks nebedėt filmukų jau. Nebėr ką žiūrėti iš viso. Aš tik galvoju, reiks pažiūrėti tas, kur Amerikai važiuoja, dabar pamiršau, kaip vadinasi. Bet visai irgi įdomiai ten buvo, nes Amerika. Čia po Europą, tai man visai neįdomu, kas važiuoja. Bet va, Amerika, tai įdomu pažiūrėti. Va. Nu, dar į rytus būtų įdomu. Kas nors, ką, žinot kanalą, kas į rytus toli važiuoja. Toli į rytus. Ir vat panašiai blogin. Irgi įdomu būtų pažiūrėti. Kas į kokius Afganistanus ten varo, Kazakstanus ir taip toliau. Bet aš netoks kietas turbūt, kad ten važiuočiau. Ten turi būti naglas nukinų taisęs, man atrodo. Su muitininkais ten ir taip toliau. Reik turbūt žinot, kam kyšius duot, kam duot, kam gali neduot, ką gali pasiūsti ant trijų raidžių. Žodžiu, yra ten daug neapibrieštumo, man atrodo. Bet čia aš taip įsivaizduoju, nežinau, gal taip atrodo, gal čia taip nupiešta. Tokią nuomonę susidaręs esu, o gal realybė kitokia. Čia gal tokie mitai kaip ir čia, šiaip kad vat, kad pas furistus čia ant kelia visur, kas kelias kilometrus prostitutės ten ir taip toliau. Tai nėra taip. Tai gal ir ten nėra taip. Gal čia tiesiog tokias sudirštintas spalvas biškiai. Stereotipai tokie. Man atrodo, ten turėtų labai šilti žmonės būti rytuose. Jeigu galvos nenupjaustai, tai labai draugiškai turėtų būti. Aš taip galvoju. Va, rodo užsigė grybavimo pavyzdį. Rodo, kad sekantis žiedas už 71 km. Nors matom, va, bus posūkis į kairę. Aiškus posūkis į kairę, matos. Aš va čia va buvau pravažiavęs šitą posūkį. Kažkaip 71 km tiesiai ir tiesiai. Visau varau patenkinti. O va, jis nerodo čia va šito posūkio, pavyzdžiui. Tai grybauju, neturi tai būti. Čia taip lievai yra. Ir aš taip kelis kartus esu pravažiavęs. Nepažiūri, tik neužmeti akies į šitą navigaciją, į pralekį žiūri. Va. Posakis, va, į EKM5. Viską. Bet nieko nėra. Nieko net nepasakys turbūt. Čia su savo foreku kažko labai jau termozinė. Aš buvau tiesiai nuvažiavęs čia. Va, pasukam į kairę. Įvarom. Sigis nieko nesakė. Menam toliau. Na taip, va, pagribau į biškį, sunervinu, va taip va. Apsisukite. Nu va, atvarau į pakrovimą. Esu čia buvęs. Minsiu į Hirtšalį. Iš čia. Tai bus kilometrų. Iki kelta kažkur 800 nuo čia. Nėra blogai, šiandien pavažiuosiu dar va pilnai. Sukite dešinį, tada iškart, kur galima, apsisukite. Iš
šiandien ir rytoj pilna hotka gausis irgi. Tai visai neblogai, žiūrėsim tik tais, kas bus šitam. Žiūrėsim, kas gausis Danijai, ką pakraus. Ar reikės vėl dalinius rinkti, nereikės. Reik dabar karistą susirasti. Va. Čia va greičiausiai apsisuksiu. Ir bus normaliai, turėtų atvažiuoti gal karistas. Praeitą kartą čia krūvus. Gal dabar kitur kur nors nuvarys. Vėlis čia žinu. Po 200 metrų sukite kairin. Apsisukam. Nors ten va matau frėje irgi ten stovi. Fūra. Nu pažiūrėsim. Kažkaip tenais krauna nuo į pusį. Reiks išsiaiškinti. Nu va, nu jau pabazarint su karistu. Sakau, a, girdi. Kur čia krausimės? Saka, tai gerai, saka, tik biškį atgal pavažiuok. Kad toliu man vežiuoti nereikėtų. Va, tai pavažiuosiu atgal. Atsidarysiu, viską pasiruošiu. Viską. Pasikrausim ir lėksim. Pradėjo man tos malkos patikti. Geriau negu rinktiniai. Pasikrovėjai, prisirišai. Ir viso, ir pamiršai. Su tais rinktiniais laiką gaišims tik. Va, varam atgal biškį. Nu va, malką susikroviau. Priekį 4 pakiai gale. Irgi 4 dideli. Tai atrodo viskas normaliai, su svoriu turėtų būti. Ir priekaba apkrauta, ir vilkiks, žodžiu, turi būti gerai viskas. Galim užsidaryti ir važiuoti. Nu ką, sutemo biški. Sakau, parodysiu, kaip šviesas veikia. Tai va, dabar ilgas įjungtas yra. Galim jungiklį pridėti. Va, čia aišku, ne ant kelio stovi, tai šviečia į griovį. Bet šviesos yra normaliai dasidėta. Kaip iš tokio mažiuko, tai gerai. Toje kelyje pabandysim, kaip atrodo. Nu va, dabar visai kits reikals. Galiu parodyti, kaip atrodo su išjungtu ant kelio. Čia aš buvau sustojęs biškį pasireguliuoti, per žemai buvau nukreipęs. O čia be LED barą. O čia su LED baru. Tikrai padeda. Dasidėt šviesos. Va. Žodžiu, normaliai viskas čia. Važiuojam. Ta biškį pavažiuosiu, jau bus gerai. Nu žodžiu, sustojau šiandien. 8.11 pravairavau. Užteks jau čia važiuoti. LED barą išbandžiau gerai. Kažkuo pavargau. Kemperiai čia pradėjo maišytis, kažkaip tai pradėjo čia trukdyti, tai sakau, ai, sustosiu. Va. Niekad turbūt jau nebevalgysiu. Eisiu meguoti. Anksčiau sustojau, anksčiau kelsis, tai bus normaliai. Visur spėsiu. Iki keltą 600 km. Tai davažiuosiu. Su viena pauzikė. Normaliai viskas. Tai va, tai ką, žinau, ką čia da pridurti. Ai, tas mygtuks labai kaist. Kur LED barą pastebėjau. Reiks pakeisti kitų. Šūtų čia. Susvils visai jisai čia. Taip galvoju. Va. Nu tai ką, tai ačiū, kad žiūrėjot. Daug laimės jums visiems
Šiaip aš kai pagalvoju, vat, kai buvo pirmas dienas, kai vat, vilkiką nusipirkau, ten viską, tokia nežinomybė buvo, o dabar buvo taip visai kitaip jaučiuosi. Ir čia irgi nebe jūsų pagalbas, kaip sakoma. Tai daug, daug palaikymo viską, atrodo, kad ne viensas. Nors realiai viens, bet kaip ne viens. Va. Tai ačiū, kad žiūrit. Viską. Ir susitiksim rytoj. Kažko net be atverčių liežuvio. Tai tiek.